dabar gali būti, po to kažką sugalvosiu. Vis dar turiu rūbų, turiu dar daugiau rūbų, turiu kalendorių, dar turiu čia daiktų. Reikia viską sutalpinti, nes visgi dabar kūčių rytas, reikia viską susitvarkyti. Gavau naujas 4 terabaitų išorinis hardas. Žinau, kiek aš jų turiu? Palauk. Taip. 3, 4, 5, 6, 7. Ir dabar gavau 8 didžiausią 4 terabaitų. Tai pagaliau kažkas išeis šiandien, tikiuosi jį sutalpinti, nes aš per savo kelionę prifilmavau. Kiek aš prifilmavau? Maždaug 2,2, gal net truputį daugiau terabaito, kas principiai yra truputį daugiau negu vienas šitas yra 2 terabaito Maxstor. Čia stovo pavedė šitas išorinis hardas, bet man jis atlaikė pusę metų kelionėje, tai nu, aš jo nesiskundžiu, bet kadangi jau užsipildė ir mano kompas beveik visas pilnas, tai reikia kažką daryti. Aš turiu filmų kolekciją, nes filmus neištrinu, kai atsisinčiu. Aš juos kaupiu, savo mėgstamus filmus kaupiu ir nežinau, man tas patinka. Po to dar kelionių, dar visokių vlogų ir žodžių. Stengiuosi nieko netrinti, nes labai smagu buvo to įsijungti, pasižiūrėti atsiminimus ir labai laiku atsiuntė 4 terabaitų. Tai dabar jį ir kelia medžiagą. Sunkesnis negu to pačio modelio 2 terabaitų. Dydis tas pats, bet storis skiriasi. Nu, perkeldinėje. Žinoma, man gal būtų geresnis variantas, tarkim, neturėti tokių 1000, o tarkim, turėti vieną didelį, kaip tarkim, va tokį žaisliuką, kuris gali būti 15-25 terabaitų vietos, didelis pakankamai, nu, rozetės stiprus, nu, pakankamai ir kompaktiškas, galima sakyti. Bet aš jau nieko negalėsiu vežiotis. O va šitą įsimėti į kuprinę, tu žinai, kad gali važiuodamas traukiniu kažką dirbti, kažką kažkur persikelti. O šitas jau yra stacionarus. Klaudo nenaudoju, tai toksai man. Kol kas dar žaidžiu su šitais mažiukais, po 2, po 4 terabaitus išorinis hardas, bet nu jau gal ateityje va tokį kažkokį nusipirksiu, kaip tokį bazinį, nu ir gal su savim kokių 10 terabaitų nešiojama. Bet vėlgi, šitas kainuoja žaisliukas 1000 eurų, tai jie prasideda nuo 900, nuo 1000 eurų, tai pinigai nemaži, tai vien investuoti tiek pinigų, tiesiog jį atminti, nu glembački, dar ne mano kišeniai. Bet kita vertus, jeigu aš tikrai noriu eiti su 4K video tolyn, tai kažką reikės mąstyti apie tokį žaisliuką, nes 4K video žymiai daugiau užima. Nežinau, kokie čia ateities planai su kamera, bet reikės kažką galvoti. Pradžiai buvo tokia suma iki 1000 eurų. Įsigyti kažką. Turbūt tai būtų labiau Sony's. Sony, aš manau, jau kuris laikas lenkia Canon'us. Tik aišku, Sony bent man asmeniškai nelabai patinka spalvas, bet kas liečia charakteristiką, nu, truputį kamerą įsikrovė. Tai jo, aš manau, kad Sony truputį jau kyla ir lenkia Canon'us. Tai nežinau, kurį pirksiu. Kada pirksiu, bet mintis tokios. Na, bet turbūt čia kiekvienas žmogus, kuris susiema savo amatui, iš to gauna kažkokias dar pajamas, tai stengiasi
maksimaliai, aš manau, reikėtų stengtis maksimaliai investuoti į tai, kad gautum dar aukštesnę kokybę. Tai ir man, manau, reikėtų į tą atsižvelgti gan stipriai. Ir čia turbūt kaip ir su sportu, jeigu nori maksimaliai pasiekti rezultatų, sveikai maksimaliai, tai irgi investuoji į maistą, į papildus, pavyzdžiui, aš turiu gainerio, dar prieš kelionę buvau pirkęs, turiu truputį proteino, jau nekalbu apie vitaminus, BCA ir panašiai, bet nu, mano visą laiką tikslas buvo pasiekti 100 kg, bet aš jo vis nepasiekiu, nes mano tas tikslas nebuvo toks užsibrėžtas, turbūt kaip šita kelionė, kad turiu taip pilnai, o 100 kg man toksai visą laiką kaip kažkokia turbūt siekiamybė, bet ne tiek stipri. Ir visą laiką augau su svoriu, kai nusprendžiau viskas reikia jau leistis į kelionę ir tada mano svoris vėl. Tada grįžtų iš kelionės, atsistatymas, po to vėl. Ir va taip va pas mane gaunasi, iš kitos pusės tai tokia kaip ir motyvacija vėl grįžti seną formą, senas jėgas, senus keliamus svorius. Ir kai grįžti po kelionės toks juokiesi iš savęs, kad vėl kudutis, o po to kai ruošiesi vėl į kelionę jau juokiesi, kad tuoj bus vėl sausainis. Tai mano svorio auginimo metodas, užsibrėžtumas turbūt nebūtų toks labai sėkmės kaip pavyzdys. Nes, nu, aš jo taip ir vis nepasiekiu, bet, nu, gal, someday. Ir grįždant bendrai apie daiktų kokybę mano kelionės metu, tai aš manau, man šitas pavyko įgyvendinti ir su remėjais, ir pas iš savęs, aš nemažai ką gabinausi kokybiškai. Žinoma, daug kas ir sugedo, bet tik dėl to, kad kelionė ilgai ir daug nenuspėjimų faktorių, kaip gamta, vibracija, drėgmė, keliai, ką tu negali pakeisti. Pavyzdžiui, akiniai. Žinot, kiek aš akinių turiu? Akiniai niekad nebuvo arkliukas mano kelionėje, nes man patinka tiesiog prieš kiekvieną kelionę nusipirkti tam tikrus akinius. Čia irgi iš pirmos kelionės. Čia iš antros kelionės. Čia jau iš paskutinės, iš dabar kelionės. Ir aš dar gaminausi du, kad dėl viso pikto, kad nesubraižyti. Taip, aš galėčiau nusipirkti vienus kokybiškus akinius ir turėti gerą kokybę ir panašiai, bet nežinau, man toksai yra for fun, toksai smagumo interesas, kad pasiėmė už $2 į kiekvieną kelionę tų akinukų ir tiesiog sudraži juos, prasiveži, pasikabini ir va, tau atlaikė kelionę, kartais netlaikė. Tai aš sakau, kokybė žiauriai svarbu, bet yra tokie dalykai, kur kaip tik tu leidi ir savo įimti nekokybiškus, o toksiog for fun. Ir gal tas toksai irgi duoda žavisio kelionį, kad neturi būti visiškai pasiruošęs. Na ir turbūt kalbant apie kokybę ir kiekybę, turbūt nėra taip blogai turėti 10 akinių ar ten, nežinau, 10 hardų, bet aš iš tos kelionės supratau, kas yra kokybė. Ne kiekybė, bet kokybė. Kai birželio gale man sugedo kompiuteris, iš jūsų išmokau, kas yra kokybė. Jūs per 2 dienas surinkot man beveik 1000 eurų. Ir kai tu supranti, kad tave seka vos keli tūkstančiai žmonių, aš nei koksai Katleris, nei Stonkus, aš ne Maybachas ir aš tikrai ne Vaidotas, kuriuos seka 100 000 žmonių ir kuriems atrodo, gal šitas dalykas ir būtų lengvas. Bet tuo metu mane sekė vos 3-4 tūkstančiai žmonių ir per 2 dienas žmonės surinko, jūs surinkote man beveik 1000 eurų vien tik tam, kad jums patinko mano vlogai ir kad aš toliau galėčiau vloginti ir montuoti ir kelti viską kelionės metu. Tai aš va tada supratau, ant kiek jūs esate, kiek aš turiu kokybiškų followerių, subscriberių, kurie tikrai nuoširdžiai seka ir nuoširdžiai nori padėti ir prisidėti. Tai tada supratau, kad turbūt gal ne visur ant tiek svarbu kiekybė,
kaip kokybė. Žinoma, ne visą laiką gal reikia jau taip žiūrėti tą kokybę, bet ant kai kurių dalykų, kaip šitas, kaip jūs prisidedat, kaip jūs mane stebit, tai aš visą laiką tai žiūriu kokybiškai, nors vlogus darau kiekybiškai. Aš toliau nusprendžiau vloginti kiekvieną dieną, nors gal tai ir truputį mažina mano vlogų kokybę, bet aš supratau, kad, na, padeda aukti kaip youtuberiui ir kaip vlogeriui savo socialiniam tinkle ir sudominti jūs, man taip labiau tinka ir patinka, ir man tai dar vienas didelis iššūkis dabar Lietuvoje būnant čia naisvą einant į savo parduotuvę, toliau vloginti ir sugalvot naujas idėjas, generuot naujas idėjas ir su jomis dalintis jomis, tai man yra nauji iššūkiai. Tai dabar kai jau turbūt žiūri šitą vlogą, yra kalėdos, nežinau, kalėdų vakaras, tai jau visi baliavojat, švenčiat, bet dabar mano laiku yra kūčių vidurdienis, net ne vakaras, dar vidurdienis, lyja. Tai bet kokiu atveju dar vienas didelis ačiū jums, kad buvot, kad esat ir tikiuosi, kad būsit su manim ir gražiu jums švenčiu. Iki.